Konkursas Mažoji Akacija prasidėjo Andriaus Mamontovo video kreipimusi į jaunosius kūrėjus ar atlikėjus. Jame jis skatino jaunimą groti gyvai ir gyviem žmonėm. Net 34 Mažosios Akacijos dalyvė padarė būtent taip ir atvyko į konkursą pasidalinti savo kūrybą. Šiuo metu mes pradėjome šitą platesnę sklaidą ir jau matote, mūsų konkursai yra žmonės iš Šilutės, iš Klaipėdos, iš Vilniaus, kai anksčiau būdavo tik tai kauniečiai. Atlikėjus vertino itin kompetitingą komisiją, kurią sudarė Ričardas Mikalajūnas, Juozas Žitkauskas, Karolis Šležas, Alfredas Kukaitės, Violeta Kutkienė, Arūnas Aitutis bei Virgis Takienas. Kosmoso gelmes, nes nežinau, kaip rast raktą nuo žmogaus, kuris klausia. Kaip bus renkami jauni atlikėjai? Į ką bus kreipiamas dėmesys? Į dainų tekstus, muziką, profesionalumą, patirtį? Į viską, į viską. Kartais gali būti trūkto profesionalumą ar patirties, bet yra kartais labai įdomus tekstai, įdomi muzika, bet sumuotė turi būti vardas ir žmogus, kuris sulipa į sceną ir deklaruoja dainuojamą poeziją. Be abejo, jeigu tekstas yra antroje trečioje vietoje, toks žmogus neturi šansų patekti, labai svarbu tai reiškia. Nes nepaslėpkim, kad yra kartais tarp jaunimo ir tarp kitų žmonių, kur ta riba tarp dainuojamos poezijos ir populiarios muzikos yra kartais labai trapi. Tai mes norim skatinti, kad vis tik skambėtų žodis. Ir nors muzika taip pat neturi būti užmiršta, jin turi būti įdomi, kartais galima sugroti dainą dviem akordais, bet jeigu tu tai yra įtaigiai, tai yra tavo teisė, tavo jėga. Mažosios akacijos laimėtojai turės unikalią progą pasidalinti savo kūrybą su maždaug 15 tūkstančių žmonių auditorija festivalio Akacijos alėja metu. Mes turim rekordinį skaičių 34 atlikėjus, tai yra labai daug, iš tikrųjų patikėkite. Ir kad per geriausių norų po poros valandų darbo nebe objektyvus ir nori greičiau ir taip toliau, taip toliau. Taigi, bet aš manau, kad centrinis dalykas yra pasiektas, konkursas vyksta, mes atrinksime jaunosius atlikėjus į kandidatus į didžiąją akaciją, didžiosios akacijos arba akacijų alėją įžangos koncertą, nors ten yra vieninteliai. Aš važiuosiu dar į tris konkursus Lietuvoje, kad rinkt praškai visą geriausią, kas geriausia yra Lietuvoje iš jaunųjų atlikėjų, kad juos parodyt geriausiame, galbūt ne geriausiame, bet didžiausiame savo apimtimi bardų festivalyje akacijų alėje. Kuomet pasirodė visi dalyviai ir komisijos balsai buvo suskaičiuoti, paaiškėjo konkurso Mažoji Akacija laureatai. Jais tapo Paulius ir Gabrielė Pastaukos, bei Eglė Gelažiūtė ir Juozas Liaugadas. Diplomai atiteko Karolinai Vaiciūnaitei, Ovidijui Jūciui, Agnei Lukošiūnaitei, Jevos Kerzaitės ir Tomo Aleksandravičiaus duetui. Geriausio autorinio kūrinio nominaciją pelnė Ignė Markauskaitė. Geriausiai žinomo Lietuvos dainuojamosios poezijos kūrinį atliko Rasa Daveikytė. Geriausiai žinomo Lietuvos dainuojamosios poezijos kūrinį atliko Rasa Daveikytė. Geriausio muzikinio sprendimo nominaciją pelnė muzikinių projektų grupė Vitražai, o akacijų bardu tapo Žilvinas Vingelis. Kurie sustoja ir akis pakeržių.